Mes filmuosim. Sveiki visi. Ir mes šiandien su Kornelija ir Eimantas aš filmuosim Live Craft. Pasijunk. Gerai. Ir mes susitikinėsim. Jo, pirmas aš jį nupalauk į kitą serverį. Palauk, dar nėra man. O aš pati paspauk. Gerai, pirm, kur rodo parašyta Eimantas paspausk? Ne. Dabar nematai, kad nėra. Antiks? Nėra. Yra. Yra, bet matai, ką mane išgirdė. Tai spaus tada, kur matai mane? Kur tu esi? Tevės nėra. Į tą, kur namą spausk. Kur buvo mūsų namas, į tą serverį spausk. Šitas mes? Ne, ką čia dirbti. Tai tada palaukti reikia. Pala, išeisiu į serverį. Labai atsiprašom už... Nes biškiai me... Dabar tu įeik į tą. Į šitą mes jį. Ai, ne į šitą. Opsi. Tada aš einu. Aš einu. Pa... Dabar... Palauk. Kol žodis. Nervino. Jo, tai gal sunkiai susitikti. Gal sunkiai susitikti dėl to. Einu kažkokį. Tai kažkokį eik. Palauk. Dabar tu išeik. Ai, išeik. Abu du išeinam, einam iš naujo. Tai mes minutėlę. Na, greit. Nu, mažiau nei minutė. Aš pirmsėjus. Kaip šia dabar, kaip šia dabar. Nerodo. Tada ieškok serverių. Tu, aš pirmai šitą spaudžiau, pirmą. Šiniu tu. Ne, ne, tai. Gerai, aš einu į namus. Nu, kas šia dabar daras? Šitas serverių, ne, ne, šitas. Kur čia įkritau? Kur įkritau, sakyk? Nežinau. Tiesiog einam abudu iš naujo. Tu įėjai... Tu įėjau iš naujo. Tai. Dabar einam abudu iš naujo. Jau įėjau iš naujo. Palabiški sustab. Sveiki visi ir šiandien kažkaip nėjo susitikti. Taip... Karučia, šiandien žinot, ką veiksim? Statysim sargybį. Tai va, ir vėl sugrįžom. Nėjau susitikt. Labai buvo sunku vargom dėl to. Nu, kažkodė nebeina. Jo, kažkas atsitiko gal. Ir vėl bipsi, bipsi. Kur tie blok? Žinot, kokį... Aš stovėjau ant medžio, įsivaizduojat. Gaila, kad... Žinus, kokį, ką turiu omeny, kokį sargybinį pastatyti, nu, pamatysit. Bet kaip surasta bloko, reikės šito. Kur tas blokas? Kad nežinau. Tau reikia balto? Jų bloką. Visi blokai čia bet kartė. Nepavyks, nepavyks. Nu, šiandien žinokit, nesiseka, labai atsiprašau. Labai atsiprašau. Šiandien mums žinot, nesiseka. O rytoj į mokyklą? Dar labiau nesiseks. Įsivaizduoju. Des. Tai labai atsiprašom biškai. Sveiki visi, šiandien žaisim Gangster Vega. Jeigu nežinot, kas reiškia, tai... Jo, čia mano sesė žaidžia Minecraft'ą filmuoja. Tai va, per Minecraft'ą... O jūs vardas Konelė, mano vardas Eimantas. Čia tokį
Bijau paspausti čia, tokį elektrą turiu. Va, jau. O, dėdė. Targiai elkitės su, nu, žinot, su tuo įrankiu baisiu. Nu, toks šventį pirkau už 3 eurus, kur... Aš raktą pirkau, kur elektrą. Jo, paspaudė ir pas mane. Bet pas mane neskaudė, pas jį skaudė labai. Ne, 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 neimsi mašinės, nes va... Nu jo, atsiprašau. Vos nepasėmiau tuos. Nenori tos lievos. Noriu geresnios biškį. Gerai, eisim. Nesu... Opa! Taip reikia tam farui. O, bus dabar jums ką veikti. O, ne, tik praš. Avariją sukelsiu. Jeigu norit mane pamatyti, palaukit. Tai, nu... Žiūrėkit, čia aš atsisuk. Aš tikrai čia savo sakau. Nu... Šaudai tos mentus. Jūs nepažiūrėsit mano veidą, nes nemoku atsukti. Pastarysiu, kad manęs nebūtų, nes man taip nepatogu. Tai įsivaizduot vyksta šaudynės. Šaudau mentus. Galdyti. Gavau elektros, atrodo. Dega! Ką jūs čia veikit? Ypač ką tu čia veikia. Opa! Trižu... Atesnių gly. Matyt, kaip gerai moku žaisti. Norėjau... Šit... Tik ne taip. Dasraik, tas pernų, reikia už 3 žvaigždutės, nu už tas svarus, nekenčiu, žinokit. Galvo susvardysiu. Jo, galiu pasakyti, aš mirsiu. Nepabėgsiu, o gal ir pabėgsiu. Neberanda. Galiu nesidžiaugti. Jo, tikrai galiu nesidžiaugti, nes niekada visada manęs. Na, išsudini tie mentai myžo. Sakau, šudini. Ką kažkas blogo padaro? Opa, pabėgom! Ne šūkau reikia. O, gražiai, gerai išmėti. Kągi, duokit mašiną. Ne šitą lieviausią. Ne šitą lieviausią. Ne šitą lieviausią. O va... O va šitą. O te, mano mašina. Gera mašinikė. Bamba, važiuojam dar prisidirbinėti.
Gerai. Tik nusipirksi šitą remontą. Nes. Neturiu nei vien. Jis krovė? Ne, neturiu nei vieną deimantą, žinot. Nu, ne, žinot ką, moku pabėgti, bet nemoku vairuoti. Nu, moku vairuoti. Matot, kaip ne vienos avarijos nepadarysiu? O, tikrai labai gerai moku vairuoti. Nepadariau čia skaitos avarijos. Nedarysiu dabar tikrai. Nors biškutį iš žmonės nesiskaitė. Žmonės tik pagerina. A, leidžia čia važiuot, leidžia. Ačiū, ką leidžiat, kažė. Čia kelias, čia mašina važiuot. Nu. Varom. Ir su lėktuvais. Kaž, mane verčia važiuoti ten, kur šudukai. Žinot, kad pasirodė, kad ten tas kaitas. Sulėk. To gal prisidėbinė. Kur tie lėktų? Gal geriau sutiktas. Palaukit biškį. Tai sveiki visi antrą kartą. Žau. Iš geriau žau taukų. Ryte reikia gerti nepakalį. Vau, vau, vau. Apipulsim barą. Nepykit, bet apipulsim. Leidžiam į... Jeigu ką pabėgsim su reiktas. Pati apsigaidinau. Turiu. Jei. Jei mirsim, tai mirsim. Gal granatų nusipirksiu, jeigu išeis. Iš kur man dabar taip greitai deimantų gauti? Ir granatų reikia.
Wow. Dabar ar man vaidenas, ar atsinaujinės tas gangs. O kaip tikrai? Teri. Jis žuvų talkus. Ar gangsteri Vegas atsinaujinės, ar man taip atrodo? O... Kur granatį? Kur grana? Da, nusipirksi mane. Neužteka gaidžiams. Niekad tokia dar ne pasaulio. Apiplėšim tą Hesburgerį, ne? Jums žinau, smagiau apiplėšti. Sakyk, kad tas neveikia. Kas? Tas. Ką tu čia degi? Ja. Taip, aš čia juos nesidėlku, kaip klausiu. Ne. Fu, kaip smirda. Aš neišdysiu to paspausti. Gerai. Tu išdys... Nu ką aš čia dirbu? Man reikia. Per tą matai suliuką duoda elektros. Na kas nesmirda? Čia toks elektrošauka klausinai. Nu, jinai nežino, nelabai mano. Kas mano? Sesi. Tu turi dar kitą sesį. Neturiu kitą sesį. Kas būtų, jeigu tapas kokiu varytų ugnis.
Čia ne. Gerai, kad parduoda. Ir ferverkus dar leidžia. Savo tai nebijau. Arba biški. Kokia spalva? Baiginiš. Nešvies. Man nepatinka tu šviesi. Nešviesi, o švieti. Kas tas per žodį šviesi? Kad tu šviesi? Ką aš šviesiu, aš šviesi. Čia tu? Jo. Euč. Ir gal skauda? A. Paspausk. Ir visą gerą dar galiu Nikol. Parodyti vieną dalyką. Auč. Čia net sušvito, kaip variau. Gerai, ką čia žai. Nu ir manau, kad viso gero. Šitą. Viso gero. Ate. Ate. Galiu filmavo Kornelį Reimantas, bet aš tik vienas, tai Kornelį Reimantas.